užsigydžiau, sakykim, atominę bombą, sakykim, sukursi, ne? 300 km spinduliu jinai turės efektą. Tu nei prisidėjai, nei turėjai kažką bendro su manim taip toliau. Man pasakyk, nukentėsi ar ne. Tai kaip čia išeina tada? Ar Dievas suklydo, ar kažkas yra daugiau už to? Kodėl šėtonas turėjo pasirinkimą? Mums nereikia, kad vadovautų ir mes galim patys būti šventi ir gyventi be jokių čia tironiškų to įstatymo. Jeigu būtų priežastis blogio atsirasti, vadinasi, Dievas padarė klaidą. Kodėl jis nenori, kad žmonės linksmintųsi? Myli, ne? Kodėl Dievas negali tiesiog paimti ir susidoroti su juo? Tada jis gal ne visagalis. Ačiū tu Dieve už dovaną, bet aš gyvensiu vis tiek, kaip aš noriu. Realiai gal tas ir trukdo žmonėms, kad pripratę mokslas, viską ištiriam, gaunam kažkokius įrodymus ir kad patikėtum kažko, būtinai reikia įrodymų. Ir kas sako, kad nebus su juo susidorota? Kiekvienas kūrinys, kuris turi moralę, kuris gali mąstyti, jis turi ką pamatyti. Skirtumą tarp Dievo charakterio ir to, kuris gyvena pagal save.